Pasiruošimas vyksta, aišku, jis vyksta, jis nevyksta taip sklandžiai, kaip mes norėtumėm. Į Lenkiją važiavom taipogi nepilnom sudėtim, bet gal tokioj paieškoj, pabandymuose. Turėjom gerus testus, geras dviejas draugiškas rungtynės prieš vietinės Lenkijos ekipas. Kas liečia patį pasiruošimą, va, būtent Kroatijos rungtynėms, tai iš tos pagrindinės, sakykim, sutėties, kurios šią dieną mes neturim, tai yra žaidėjų traumuotų, kapitonas Tautvydas Krasauskas bus, jis yra ne 100% pasiruošęs, bet jis atstovaus, toliau jo pakeitime turim šiokių tokių spragų. Taip pat šiek tiek yra su grumtinio antros linijos žaidėjais šiokia tokia problema. Pats Žygimantas Radžius irgi iš operacijos. Dar keletas pagrindo žaidėjų, kurie negali pasijungti. Tai jo, bet tai sakau, tai yra procesas. Galbūt šią dieną tai yra sudėtingiau ir šiek tiek kokybė nukentės, bet ateičiai, manau, viskas šiek tiek. Matot, pavasaris mums yra sudėtingas, sudėtingesnis nei ruduo, kadangi mes esam be sezono, tik pasiruošimuose. Mūsų infrastruktūra ir oras nelepina, tai mažai ką galim atlikti pilnų matmenų ištiesę. Kita vertus, švedai turi lygiai tokias pat sąlygas, manau, pas juos taip pat žiema ir dar turbūt gilesnė nei pas mus. Kroatijai šiek tiek kitaip. Tai vat Kroatijai tikimės tokio pirmo ir sunkaus mačo. O, sakykim taip, žiūrint į tą antrą mačą, tai dėsim visas pastangas, kad Švedija atsirevanšuot namuose. Mums labai svarbios pergalės, geriausiu atveju būtų dvi pergalės. Minimalus planas yra iš dviejų rungtynių laimėti vienas. Tai priklausomai nuo kitų komandų rezultatų, tai mums kainuotų išlikimą trofi divizione. Visi išsilgė. Nori to tikro regbio, to stadiono regbio, ne krepšinio salį regbio ir ne smėlio regbio. Mes norim tikro regbio, tikram stadione. Tai vat vyrai išsilgė, visi atvažiavę čia, dalyvaujantys stovyklose, tai jie rodo didelį norą. Ir mes esam jiems už tai dėkingi, tai bandysim. Bandysim nenuvilti, bandysim laimėti, o kaip gausis, labai greit pamatysim.